vis nuostabesnė rytai daros. Ane, kukulė? Labas rytas. Vis tiek, jau jaučias, kad ilgėja rytai. Ai, dėl to čia tau gražiai. Taip. Jaučias, kad kalėdų nebėra. Nu, visas tos atlūtės išėjo, fuh, taip smagu, erdviau iš kartamuose. Jo, ir spiglių nebereikšluotų. Taigi, Melisa valgo avižų košę. Aš užtepėlę, va. Čiukštė. Ai, na, savo, kaip tu čia. Aš negaliu. Ne, nu, aš tu taip, ne, realiai, nu. Šupo. Kam tas avižas valgyt, kai yra? Aš nežinau. Robert gaidys. Visą laiką atėm ir net nespėjau pati savo pasidaryti jau visai. Ei, masa. Tram tik tėti. Tas. Tas. Toks. Traškumas. Duosi pupai? Ei, masa. Nu, im. Bijai ragaut? Kaip? Ne, reik mesti tas avižas. Lekiam iki vaiko ir būtinos klinikos. Penktadienio labdargė. Atsimeni prie Rusą, kaip prekiavom. Biškiai kitur. Tam pačiam turgui, bet ne čia. Prie daržovių. Ir tai ne kartu tu mane išmetį su savo sesė. Nes aš, kai pradėjau su tavim draugaut, aš daugiau laiko leidau su tavo sesė negu su tavim. Tai tu buvai lesbietė. Ir jinai pasiūlė man iš Šiaulių svaryto, ne tu. Su jie turėčiau gyventi, ne su tavim. Norėtum, Robertai, tokį bimbaliuką? Ai, ne, mano svajonė yra pirms golfuks. Pirms golfo. Per du metus veduką sutvarkė. Sakė, per du? Nu taip, kai aš laukiau, pradėjo tvarkyti. Čia kai sako, prie angeliuko. Tai va tas angeliuks, kur sustot. Tas angeliuks, va ten pliusas, va. Ne, kai sako, prie angeliuko ateit. Kaip tu čia vairuoji? Labai patogu, pažiūrėkit, vairas ant kiek išmanus. Viskas telp ir navigacija ir YouTube's. Žiaura. Aš jau gal žmonėm galvas neapsivers, nu neapsisuks, kai aš čia žiūriu juos ir sukioju. Apsivemsiu, bet šnekėdami. Bet va. Benzininiam pasatui, jeigu užsidegė lemputę, tai gazą geriau neduot stipriai. Nes čia kaip senai mašinai. Pradedinai puh, puh, puh. Bet tai čia sena mašina ir jo. Nu jo, bet čia kaip visiškai senai mašinai su karburatorium, kur nu, tu važiuoji ir po lengvą puk, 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 puk. Tai čia grinai tas pats. Nes padaviau gazą. Čia daug vis tik, kas nesupras, ką čia pizdė. Nu gerai, tiek to. Nu ne taip išsireiškiu, nu tai aišku, čia žiūri 20 metų senumo mašiną. Aš kalbu apie tas kurkia metų mašinai, kur per filmus rodo, kad važiuoji, važiuoji ir puh, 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 puh. Čia yra sena mašina, o už šitą senesnį yra tik arkliai su priekabom. Tu. Okay. Ne priekabom, kaip ten tie vežimai va. Tai va rodo, kad kiam kilo galim pravažiuoti be po miestą. Lemba jau ant rizikos. O su golfuku, lemba su šviečiančia lemputė, dar važiuodavom visą savaitę, man rodas. Stautis. Čia pirmas tik išlipau Šiauliuose. Prieš ai, du, ne pirmą, bet... Prieš du metus, va čia va, turiu YouTube įkėlęs video, kur vadinasi Šiauliai. Tai nufilmavau muštynės su pareigūnais. Gal kažkas atsimena? Viliai prie kavos pirkus likeriuko ir vieną buvo užslėpęs. Va, turėsim prie kavos pas snikeriuką. Mažiuką. Pasirodo ne tik snikeriuko vieno tofiuką dar. Gausim su sirbliu. Blamba, šviesas paliko jungtas mašinai. Pabandysiu eksperimentą. Turiu bateriją. Pažiūrėsim, kas gausis.
kokia technologija gavosi. Nu, gal kokią minutę palaukim. Pažiūrėsim, ar gausis kas nors ar ne. Bandom. Eina, tai naujas. Jeigu turit suktuko bateriją, galit užsikurt mašiną. Kai jau buvau kaime, buvau pagalvojęs, blembo, jeigu nutviestu akums, tai pabandžiau, buvo proga matos. Tai va, prieš turim tokį šiukšlyną. Gale dar didesnis. Ir parodysiu turbūt po. Ko galima rasti mašinai? Nu, tušinuką dar pasiliksiu. Bet varžtų tai nebeprireiks su vienim. Čia, nu. O, metalo graščiukas. Dar vienas, kaip aš jų ieškojau. Ir čia nuo... Va, dar ne čekiukas yra. Nuo birželio 25, tai nuo joninių. Viskas čia užsikaupė. Tai... Lembaški, kaip va, šitų reikėjo. Tai... Retkarčiais yra gerai patvarkyti mašiną. Patvarkyti. O, dar viena... Mano dildė, kurios ieškojau. Na, ne dildė. Nors dildė, jo. Galastaus. Kas keleivė pusė randasi? Kas čia per šudukai? Nesuprantu. Tai mano kasietka. Blue system. Vilės. Šitą paliksim. O, šitas. Turim raktelį. Peiliukas, tegu būna. O, dar viena kasietka, tegu būna. Va, dar peiliuko, kurių ieškojau. Oi. Nu ir varžtas, kurio nereikia čia. Gale čia biškį irgi turim. Tai mano mikrofonas. Kirvukas. O, kalėdinis, eina savo. Kaip aš kaime nepasinaudojau, nu blamba, pamiršau, ką turiu. Svizduoji, tu dar čia sėdi nuo kaimo. Nesušalai čia per 3 dienas, ką? A, jis įžeidęs. Ką? Pyksti gal? Ką? Nepyksti? Ale, šito kaltuko jau senai ieškojau. Persi, aš noriu bagažinę išsiurbti. Ką tu čia darai, ką? Ką, ką čia darai? Pažiūrėk, kas čia dedas, kas čia dedas, ką? Lipkis čia, fu, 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 fu. Mašiniuką tiesiog su tokiom serietėlėm išvalysiu. Ir viskas. Nes negaliu aš pernešti su kvapais visokių purškiklių. Nu, tiksliau, mano plaučiai. Man iškart tada astma. Kaip ir negaliu pasikabinti jokias eglutės, nes man iškart bloga. Išskyrus tikros eglės šaką galėčiau pasikabinti, bet jinai ilgai nekvepėtų. Čia prie vairuotojo sėdynės yra toks mygtukas, va ten matosi. Vo, matosi. Tai tik prieš 2 metus sužinojom, ką jis reiškia. Tai čia jį paspaudi žakinį mašiną. Ir jeigu vidui šuo yra nekaukia mašina. Šito kailio tai nepavyko niekaip išsirbliuoti. Kiek laiko skyriau, tiek turiu, tai. Bet gale, tai gerokai tvarkingiau atrodo. Na ir priekis biški irgi tvarkingiau. Gal vėlė neišpeiks. Nes aš pirmą kartą mašiną tvarkau po kokių 8 metų pertraukos. Turbūt. Tai man nepatinka. Man svarbiausia, ką aš matau pro langą. Atėjo bosas. Kur bagažiniai daiktai dinga? Čia ta, apie tą bosą? Tiksliau, 2 bosai. Ką bosas? Kur važiuosi? Ką už vairas? Sakyk geriau, kaip yra šalta. Nu, čia visai gerai atrodo. Labai gerai pasistengiai. Vietoj melisas, ką čia pirkrovai. Nu. Nu, labai šauniai. Rimtai?
Pirmą kartą iš tavęs girdžiu, žiūrėjai iš kart pažiūrėjai tą skiriuką, a ne pavogiu jos pitaką. Ne, ar išvaliai visur. Nu, ką manai, kaip pirmą kartą gyvenime? Nu, pasistengiai matos. Tikrai? Aha. Už tai, kad mašiniuką išvaliau, nors pats naudosius juo. Vėliai iškepė kiaušinienės. Kai žiūri ką nors per teliką ir matai maistą, užsimanai būtinai valgyti, ne? Nu jo, būtinai. Tai galima pasimti tiesiog morką sugraužti, kad nereiktų riebalą auginti. Aha. Kaip ten Vilė vadini tu šmogeliukus, kurie patys į save žiūri? Narcizai. Ai va. Tai, nu bet ne dėl to. Mes pažiūrim, pavyzdžiui, savo video. Tai čia gražiai žalia. Vasarinis mūsų video. Eina savo. Taip noris, ane, sugrįžti vasarą. Tik ne į tą, nes labai žiauriai storą dabūjau. Ką? Storą. Dabar vis tiek iškiu jau plonesnė. Nori pasakyti dabar tu plonesnė? Mhm. Rimtai? Mhm. Tai tu savo dabar gražesnė nei vasarą buvai? Tai. Na ką, keli išgirdo, kad Instagrame noriu 1000. Sekėjo, tai jau po truputį renkasi, tai ačiū. O antra, labanakt. Labanakt. Kažkas ten irgi kniau. Iki. Ah.